Kaip perlipti per save? Niesta klausė, Niesta ar Niesta? Nu, matai, Niesta ar Niesta. Nu, pavyzdžiui, aš šiandien žiūrėjau, atvažiuoja Tony Robinsonas į Maskvą. Ir jis pasakojo, sako, aš nenoriu keltis ryte ar eiti po šaltų dušų. Aš nenoriu bėgioti sporto salėje, bet yra drausmė, kur aš turiu tai padaryti, nes tai man duos rezultatą ateityje. Ir aš gerai atrodau, turiu energijos ir taip toliau. Tai va dabar, ką reiškia perlipti? Tiesiog turi būti drausmė. Yra dalykų, kurie būtini. Dabar, ar reikia lipti per save ir eiti nedirbti nemėgiamą darbą? Ne, reikia surasti mėgiamą. Nereikės laipyti. Jeigu žinote, kad reikia sportuoti, reikia drausmė, disciplina, bet jūsgi galite surasti iš 100 rūšių sportų, tą, kas jums patiks. Taip pat visur. Ar reikia perlipti save ir likti su žmogum, kurio nemyliu, nes mes ten 10 metų kartu? Nu, nereikia lipti, nereikia apgaudinėti save. Jeigu negaunate energijos, nemotyvuoja, nenorit būti, nu, tai jūs, nu, tai kaip dabar? Kam skirybos advokatų? Taip, nes jūs kankinat žmogų ir save kankinat. O jūsų žmogus jau laukia jūsų. Jūs ir dar jį kankinat. O ta žmogus laukia kitas ir jis irgi jį kankinat. Ir va keturi žmonės kankinasi. Ir visi nelaimingi. Tai gal kažkas turi priimti sprendimą ir padaryti žingsnį. Bet mes bijom. Mes savimi. Mes negalim pasakyti susitarių santykiuose. Žiūrėk, mes susitariam taip, brangioji ir brangusis. Jeigu pas mus nebus meilės, mes išsiskiriam. Ir pasakom tai tiesiai. Jis sakė, kaip tik mes vedė. Va, silpnas žmogus. Nes ne, bijo prisipažinti savo, kas vyksta. Kenčia. Ir kenčia. Kenčia ir kenčia ir kenčia. Kam? Yra pasaulis toks gražus.